Sveiki, su jumis Eugenijus Pišinskis ir Medžio idėjos. Ir kaip visada mes savo objekte ir dabar tolimesnę eigą parodysiu, kas yra padaryta, pagaminta ir taip toliau. Tai dabar mūsų objekte yra dabar kilimo darbai, atvežta MPP plokštė ir ją keliam ant perdangos ir į kitą pusę namo. Ir dabar 40 tonų kranas yra atvažiavęs, visą dieną dirba, nes dar kėlėm ne tik šitas plokštės, bet ir darėm salajas. 2 salajas, tai eisim, apžvelgsim tą visą, tas, kas yra padaryta ir tuo metu dabar, kai vyksta darbai, kas yra daroma. Taip, šiai dienai dabar viską tą jau rodžiau, visi šitie elementai, kurie yra jau pagaminti. Dabar eisim į viršų, į perdangą, kur jau vienu žodžiu. O dabar kelsim šitas MPP plokštės. Toks kraniukas atvažiavo. Ganėtinai rimtas daiktas. Nu ir užeisim. Viršų jau yra gegnės visas. To jau užeisim, pažiūrėsim. Viskas saugu, visur yra aptvaras. Pagal darbą saugą ir šalmai, viskas kaip priklauso. O dabar jau padėta pusė gegnyno. Gražiai, kaip turi būti, viskas priklauso. Dabar kelsim. Kauno kranai. Ir čia gegnyno kažkiek padėta irgi. Ir čia tas salajos pripjautos. Kaip priklauso, pripjautos kaip brėžiny. Tiksliai prisuktos. Kaip galingos, viskas yra padaryta ir supjaustyta. Šiandien atvežiau DeWalt pjūklą, tai su to grandininiu elektriniu pjūklu, tai viskas ir padaryta. Dabar iš karto pasakysiu, kad ir kitas gegnis jau yra išpjaustytas. Pastatysim į tą vietą, kur tuščia. Ir dar, atkreipti dėmesį, jau yra ta vadinama garo plėvelė padėta toj vietoj, kur paskui negalėsi tą plėvelę prakišti. Tai šitą garo plėvelė čia labai reikalingoje vietoje padėta, nes paskui padaro, jeigu čia nepadeda garo plėvelės, paskui niekaip ją neįkiši tą vietą. Tai čia yra labai svarbu. Jau padaryta visą tą vidinį pertvarą, ant kurios laikysis nešančioji. O čia kol kas laikinai, bet bus čia jau ant tų stygų, vienu žodžiu, ant tų gegnių stygos. Ir tos stygos bus 2 ant vienos gegnės. Žemiau nusileis, nes stogas čerpės ir labai didelė apkrova to stogo. Tai šiai dienai tokie darbai vyksta. Tai dar
savaitę ir mes uždengsim pilnai šitą stogą, kuris va čia vat, matot, bus uždengtas pilnai. Ir viskas, ir tolimesni darbai vyks. Bus pilnai stogas padarytas, tada pereinam į pirmą aukštą. Ir pirmam aukšte padarysim pastorinimą. Pirmam aukšte darysim tą pastorinimą. Tai yra 10-95 Paskui dar darysim MPP plokštės, kurios dabar krauna aplink namą dėl to, kad nebėgiot paskui ir nedaryti tokių momentų kaip nešiojimo daug ir taip toliau. Tai viskas iš karto bus kraunama taip, kaip turi būti, aplink namą išmėtyta ir dirbama bus jau su ta plokštė, paimama ten, kur reikia, iš karto eini ir dirbi. Ir tada bus storis to sienos, to namo bus 35 cm. Jo. Ir tada bus plėvelė dar ant to, grėbestas ir apdaila vertikali. Apdaila unikali bus užsakoma Estijai. Tai atvežta ir visą šitą dalyką mes kalbėsim, rodysiu, nes tokios apdailos dar nesam darę. Tai tiek, ką norėjau, tą parodžiau. Vienu žodžiu, stebėkit, žiūrėkit mus ir vienu žodžiu, iki kitų kartų parodysiu jau kitą kartą jau pilnai surinktą stogą ir kitus darbus, kitus aspektus, kitus lifehackus ir taip toliau. Stebėkit mus, jeigu norit išsamesnių video, žiūrėkit, prisijunkit prie mūsų Patreono ir matysit išsamesnius video. Iki sėkmės, iki kitų kartų. Sudie.